Yra toksai Egidijus. Jis vienas iš tų, kurie galvoja, kad gali turėti bet kurią merginą ir nusitemti į lovą. Pati turiu vaikiną, bet iš jo gaunu tokių pasiūlymų, kaip jei vaikinas manęs nepatenkins, jis tai su mielu noru padarys. Tiesiog noriu, kad jį pamokytum, kad taip elgtis vaikinui nevalia. Tai gal gali paskambinti Živylė ir Olga pamokyt. Nevalia, nevalia, taip daryti nevalia. Ko tu mūsų draugė dabar bandai įsitemti? Kad... Nori pokštelt ją, Štolė? Aš noriu šokt, aš noriu... Padok, Cizas. Ko tu? Labuka. Labuka. Labuka? Susiskambinai. Nu. Alio. Lovelasiu, kai susiskambinam. Eik, eik. Nu, seksiukui. Ką veiki, seksiuk? Nieko neveikiu, seksiukė, ko tu? Nu nieko, aš su drauge. Labuka. Rūkam. Rūkam, rūkam, rūkam. Truka, truka, truka. Ką seksas? Ką vyksi šitien? Ką seksi? A girdė. Norim šokt. Norim šokt, norim plaukus pasileist, norim, kad būtų faina viskas, žinai. Sak, norim dar švesti iki gal šokti su daina. Egidukai. Nu, ko nori? Kas ko nori? Nu, aš klausiu, ko tu nori. Noriu tavęs paklaust. Kodėl tu viso mano draugiam rašinėjai, kad tu nori juos ir nori jas ištratinti? Ar taip galima rašyti? O tai ką, skrūlo, tai rašyt? Pakeis balselį, girdėtų. Ką tu čia šneki, kaip pėdikas? Nu, papūrui paskambinam pėdikų kalbį. Egidukai, užpirk tu orą ir normaliai pakalbėk su bobikėm. Nu, davai tu kalbu su bobikėm. Tai kad tu kaip pėdikas kalbi. Nu, o tai ką padarysi, kad balsų tau. Tai tu kalbėk normaliai, kad tau sunku. Lėt, užkimau. Tu užkimai? Kai užkimsta balsas, tai būna žemas, o pas tave kaip pas pėdiką. Egis pėdikas, egis pėdikas. Egiukas, pėdikiukas. Rūčiai, pažiūrėk čia. Klausyk, mes šnok į vatą neviniosim. Dar kartą parašysim mūsų draugiam, kad nori ją įsitemti lovą. Žinok, mes tave nusitemsim. Atlupsiu tave į klozeto dangtį, girdi? Jo, girdžiu, ką? Nu, tai maladės tada. Nu, tai va, aš klausai litanijos. Rūkyk žalti. Rūkyk žalti, gerai!